šiandieną į Ukmergės bitininkų draugijos apskaitinį susirinkimą yra kviesti visi draugijos nariai. Pagal sąrašą dabartiniu metu yra 81 narys. Į susirinkimą atvyko, kiek matau, jau apie 60. Pagal visas mūsų taisyklės reikalinga būti, kad daugiau pirmininku naujai kadencijai būtų išrinktas Kazimieras Aišenbergas. Prašau pakelti rankas. Balsuoti. Ačiū. Prieš ir susilaikysiu nėra. Mėly bičiuliai, gerbiamas Kazimieras Aišenbergas išrenkamas rajono bitininkų draugijos pirmininku naujai kadencijai su pratęsimu, kaip ten vienas bičiulis sakė. Su pratęsimu. Pratęsim matys. O čia. Toliau. Gerbėmieji, kadangi jau taip susiklostė diena, vakar buvo Kazimierinis, mūsų pirmininkas yra Kazimieras, naujas išrinktas taip pat, tai visų kamtų vardu kovo 1 dieną praėjusių gimtadienį proga, tik tai telefonai daug kas pasveikina arba šiaip savo individualiai. Manyčiau, kad nuo visos mūsų draugijos šiandien pasveikinkim Kazimierą su praėjusiu gimtadieniu, su Kazimieriniam, su perrinktu tolimesniam darbui, sunkiam darbui. Palinkėkim jam geros sėkmės, sveikatos, o privalo bitininkai turėti gerą sveikatą, gražiai, draugiškai, bičiuliškai vadovauti mūsų gausėjančiai organizacijai, kad Ukmergės rajono bitininkai visumai klestėtų savais darbais, ūkiais, o Kazimierui kuo puikiausios sėkmės, taip ir bus, ko jam nuoširdžiai padeda Teresė Aišenbergienė ir vadovaujančiai organizacijai. Mūsų bičiuliai čia susidarė, pasidarė, sveikina, įteikia labai paskaityti, kaip prezidentė mūsų sako, verslininko žinyną, čia daug kas surašyta. Ir gėlytės reikia visi sėkmės. Nuo visų bičiulių po žiedelį, po gražų žalumo kvietkelį pirmininkui linkime visko ko geriausio ir labai gyvybinga naujos bičių veislės motinėlė. Jisai vasaros vidury žada aprūpinti visus narius ir kurie norėsit įsigyti, registruositės į šitą knygą. Tai, kad, žodžiu, maždaug birželio vidury apie Šventą Joną jis jau motinėlėmis aprūpins. O motinėlės pranus susiras pačios. Linkim kuo geriausios sėkmės, sveikatos ištvermės. Norėdamas padėkoti jums, kad jūs mane palaikėt anos laikus, kurie mūsų buvo lygia labai nedaug, kaip minėjau, tik apie 20, kurie tikrai palaikė. Visi renginiai buvo atlikti iš mūsų pusės, nors nedideliu kolektyvo kiekiu. Taip pat norėdamas atsidėkoti ir kitiem, kurie dabar prisidėjo, kad mane vėl išrinko. Norėjau čia senas, būdamas pirmininko jaunitėjai, kad dabar senas ir naujas teisė. Noriu pasveikinti pirmiausia
Čia mūsų, kurie pernai suėjo jubiliatų. Metai, kaip pavadinsime, oriniai, apvalūs metai. Tik per pernai metus, kurie atšventė 60-70 metų, ir paskui žinom, kad bitininkai ilgai gyvena, bet kad paįvairint, tai dar 75 įjungiau, kas 5 metus, 80 ir taip toliau. Tai leiskit man įteikti jums. Čia mano neišrūšiuota, taip, kad pagal eilės tvarką, bet koks papūs, tokį įdėsiu šitą. Taip, Lietuvos bitininkų sąjunga, Ukmergės bitininkų draugija. Padėka už ilgametį darbą bitininkystės veikloje Ukmergės bitininkų draugijos nariui. Gerbiamiem Stasiui Lionį ir Stasiui Vidzikauskam. Toliau, gerbiamam Vincui Bumbaragiui. Jis sulaukė 70 pernai metų. Būk sveikas, jaunas ir žydėtas. Toliau. Taip pat, aš neskaitysiu tos vienodai parašyta už ilgametį darbą bitininkystės veikloje gerbiam Pranui Šuminskui. Jis serga. Toliau gerbiam Algirdui Mikulčiui, 75 metų. Gerbiamam Vieslavai Būdai. Bet atrodo, kaip 30. Gerbiamam Alfonsui Girniui. Reikia gerbiamam Jonui Šantarui. Atrodo jaunas, bet 60 sulaukė. Užtenka vyra ir moteris pas mus. Aldona Šindelėlė. Toliau vyrą radą. Gerbiamam Česlovui Kutauskui. Ir savo draugą Jonui Zalepūką irgi pernai atšventė 70. Gal dar rasiu tarp šitų visų, bet dabar gali ir prie kito.
Čia irgi daug kalbėsim. Dabar čia kadangi bitininkystė vyksta bendruomenė, tai čia daugiausia vyras su žmona bendrauja. Ir mes negalim išsiskirti visi, kadangi neaišku, kuris dumina, kuris rėmus. Ir kadangi moteris yra pirmaeilės pagalbininkės, tai čia taip pat Lietuvos bitininkų sąjungos ir bitininkų draugija. Žmonėmis ir darbais ir iškėlė gražinti. Toks užvadinimas. Bitininkų šlovės diplomus. Gerbiamas Stasė ir Vytautui Povilavičiams. Už ilgametį kūrybingą bitininkavimą, geros patirties bei pasiekimų propagavimą bičiulystėje ir aktyvų dalyvavimą rajono bitininkų draugijos veikloje. Toliau, antspaudas yra data ir parašas. Prašom, tiesiog. Tas pats teksto neskaitysiu, gerbiamą Alfonso Miškinį. Mūsų veikia galima toliau, kaip ir visi, kaip iki šiol laikų. Gerbiamiem Irėnai ir Jonui Kataliui. Toliau. Irgi mūsų nariui, kaip skaitęs, mano daktarui Jonui Fališakui. Pradžiosius mums skėpė tą visą. Gerbiamai Veronikai Stankevičienė. Pradėjom sovietų laikais. Baigiam. Gerbiamą Vandą Šiukienį. Gėzrikai ir Stanislavai Musnikam. Aš kodėl iš mano nesu? Daivai ir Linui Kazėnams. Energingam mano būsimam pirmininkui pakeis Algirdui Masiuliui.
Jis norėjo jau dabar, bet sako, palauk dar pusę metų. Jonė ir Stasė Viskirskam. Už darbą. Kovos draugas 40 metų. Aldonai Akmantas Mišelis. Alfonsai ir Stasio sūnums. Aldonai ir Alfonsai Atkočiūnai. Vieninteliam mūsų jaunesniam bitininkui, sporto mūsų kolektyvo nariui, per jį gaunam visą laiką taurės, apdovanojimus, tai yra Algimantas Kukas. Būkit toks Nu, ir negaliu palikti savo draugą, kovos draugą, Liučią ir Joną Zaletovį. Šiais metais baigės. Kitais metais, man atrodo, vėliavai nauji pasipildys.